Sveiki žiūrovai, praeities atgarsiai ir vėl sveikinu su jumis. Aš esu Andrius ir šiandieną esam dar vienoje mums labai gerai žinomoje vietoje. Yra Molotovo linijos bunkeriai. Sugalvojom apeiti dar keletą jų. Du reportažus jau galite rasti mano kanale. O dabar esam prie vieno ganėtinai sauso bunkerio. Tikėkime, mums pavyks patekti į vidų. Na, štai radom įėjimą. Įėjimas šiek tiek apsemtas, galima sakyti, bet manau, kažkaip vis tiek pateksime į vidų. Čia turbūt buvo artilerijos bunkeris ir mes į vidų neįsim, kadangi, kiek matosi, jis pilnas vandens. Kas įdomu, tai, kad sienos yra, irgi yra užmūrytos. Na, čia žinoma, vėliau, kad žmonės nelandžiotų, bet keletas jų yra pragriauta ir matosi, kad ten yra vandens. Ką galiu dar pasakyti, tai, kad čia turbūt montavosi du MPS-3 sistemos kulkosvaidžiai, jeigu neklystu žinoma, ir čia didžiosios sistemos DOT-4 nebuvo, turbūt, nes nesimato jai skirtos vietos. Taip, čia trys MPS-3 kulkosvaidžiai buvo ir vienas mažesnis, žymiai mažesnis apsaugai kulkosvaidis priekyje, būtent šitas šaudimo lizdas. Nu ką, daugiau apie šitą bunkerį nieko negaliu papasakoti, galit patys atvykti, apsimaukit guminius batus ir galėsit laisvai vidui pasivaikščioti. O mes bandysim keliauti prie kito bunkerio, kuris yra labai netoli, galbūt už 100 metrų į tą pusę. Nežinau, kodėl jie taip arti, pirmą kartą apie tai girdžiu, bet manau, apžiūrėsim ir jį ir pažiūrėsim, galbūt mums pavyks ten įeiti. Na ką, priėjom prie dar vieno netolimo bunkerio ir ką dabar matau, kad čia visas ežeras. Jį tikrai nepateksim jau pagal čia esantį vandenį, galima sakyti, kad jis pilnai palaidotas vandens pastuose. Bandysiu apeiti aplink, pažiūrėsiu, galbūt rasiu. Čia šiaip pagal bunkerio dydį turėtų būti DOT-4 sistema, kuri yra milžiniška, sverianti beveik 4 tonas. Ir užimanti begalę vietos. Taipogi ambrazūros turėtų būti MPS-3 kulkosvaidžiam, kurių irgi turbūt nebėra. Matau du šaudimo lizdus. Galbūt vienas DOT-4 sistemai, kadangi vienas yra didesnis. Na, nieko gero, varysim toliau ir bandysim surasti dar vieną bunkerį. Na štai esam prie dar vieno bunkerio ir dėjėmės jį ir vėl nepateksim. Pilna vandens, bunkeris išties mažytis, nesimatys turbūt net šaudimo lizdų, nes arba čia kažkas vertė šiukšlės, arba čia šiaip jau automatiškai susiformavo sluoksnis žemių ir viskas apaugo pilnai žolėm. Galim praeiti toliau, apeiti ir pažiūrėti, kas iš to bunkerio vis dar yra likę, nors realiai nieko, visiškai. Čia greičiausiai bus bunkeris sandėlys, nes jis neturi automatiškai šaudimo lizdų, na arba bent aš jų nematau. Labai mažas bunkeris ir nieko iš jo nėra likę. Bandysim vykti toliau, dar keletas bunkerių mūsų laukia ir apžiūrėsim ir juos. Tikėkime, kad įeisim bent į vieną. Atvykom prie dar vieno bunkerio. Šis yra puskapionierius, kadangi yra tik vienas šaudimo lizdas, viena kryptimi ir turi tik vieną MPS-3 kulkosvaidį. Bunkeris mažas, iš tikrųjų labai mažas, vienas iš mažiausių. Ai, va taip, čia yra šaudimo lizdas, jis užmūrytas ir mes tenai nepateksim, čia turėjo montuotis ambrazūrą ir taip turėjo čia įsistatyti MPS-3 kulkosvaidį aušinamas vandeniu. Taipogi, manau, šitame bunkeryje turėjo būti ir šulinys. Vidu jo dėl vandens stokos, kadangi tikrai tiek vandens negalėdavo privežti, kad užtektų MPS-3 kulkosvaidžio aušinti. Tai va tiek, labai mažas bunkeriukas ir jis taipogi apsemtas. Vandens viduj yra pakankamai ir net nesitikėjau, kad čia tiek daug bus, kadangi bunkeris gilus jau.
apvirtęs žemėm. Visas jau po žemę beveik. Tai ką, bandysime eiti toliau. Jeigu matysit, tenai yra dar vienas bunkeris ir dar vienas turėtų būti kažkur šalia. Tenai jis žymiai didesnis ir galbūt jis bus neapsemtas. Matau, kad net neužmūryti lizdai šaudimo ir kaip mes pateksim. Na, štai esam prie dar vieno bunkerio ir čia turėtų būti artilerijos bunkeris, turbūt. Čia jis turi net išlikusią kažką panašaus į ambrazūrą, kas yra labai retas reiškinys. Vau, net įdomu. Ne, bet čia tikrai net tikroji. Čia kažkas tik liekanas kažkokios. Arba čia tiesiog likė įtvirtinimai. Nes rasti ambrazūrą, kuris sveria labai daug, jinai seniai turėtų būti išpjauta. Ir čia yra dar vienas įdomus dalykas, ką mes matėjom praeituose reportažuose. Tai yra čia viena didelė siena, gynybinė siena, būtent nuo tos pusės. Būtent tam, kad būtent pro tą pusę nepraeitų, tai galima net matyti, kokia storumo yra. Labai stora siena ir link visą šitą bunkerį kažkas jau susidarysios druskos, jos laša ir tiesiog šio vėl nieko nėra. Čia turėjo būti, to jau galbūt eis pasakyti, MPS-3 kulkosvaidis, čia turbūt irgi. Nesimato kablių, kuris būdingas duot 4 sistemą, arba jis pjautis, arba jo nėra. Ir vainam toliau aplink bunkerį ir matos įėjimas. Šiek tiek gal pavyks patekti į vidų. Viskas apsemta ir viskas šlapia. Nu, toliau neįsiu, dar vieną sieną. O dabar bandysim eiti į dar vieną bunkerį, kurį aš jau matau. Ir ten turėtų būti dar vienas šaudimo lizdas, turbūt. Na ką, priėjom prie dar vieno mano manių mažo bunkerio. Nors jis taip toks atrodė tik iš toli. Esu dabar prie šaudimo lizdų ir kas keiščiausia, vėl nematau kablio. Arba jis nupjautas, arba jo nėra. Ir man taip smalsu pasidarė, ar čia galėjo būti duot 4 sistema. Pagal dydį manau taip, o realiai neįsivaizduoju. O čia tikrai turėjo būti MPS-3 sistema. Ir tiesiog tenai saugoti iš dviejų pusių visą šitą bunkerį. Kaip aš kol kas matau, čia yra kapilionierius. Dėl to, nes turi dviejų pusių šaudimo lizdų sistemą. Įėjimas mažas, vėl pilna vandens ir mes vėl nepateksim. Greičiausiai čia kaip tik gyvūnam įsikurti būtų tokie bunkeriai, nes įėjimas vos tinkamas įeiti žmonėm. Na gerai, mes toliau vyksim dar prie keletos bunkerių ir jau greitai baigsim laidą. Na, štai esam prie paskutinio bunkerio ir čia turbūt buvo irgi kapionierius. Yra du šaudimo lizdai į dvi kryptis. Galbūt čia mums pavyks pagaliau patekti į vidų, nors ten šlamšto belenkiek. Ir nemanau, kad mes ten kažką įdomus pamatysim. Gal net neįsiu vidų, neturi noro, čia šiukšlynas totalus. Tiesiog tenai buvo vienos sandarios durys ir dabar čia jau net nebe durys. Čia aš net nežinau, kaip pavadinti, žmonės visiškai netausuoja paveldo ir nieko nėra. Net neįsi vidu, tiesiog ten totalus šiuklinas. Čia turbūt buvo viena iš šaudimo sistemų, TOT-4 arba MPS-3. Nežinau, nes tikrai negaliu pasakyti, nėra jokių orientyrų apie kur galėčiau bent jau numanomai kažką pasakyti apie šitą bunkerį. Na taip, dviejų šaudimo lizdų, daugiau nieko nėra. Ir net praeities atgarsiai. Tai yra, mes palikom vieną savo atributikos dalyką. Prisidėjom prie šio bunkerio, pakabinom lipduką su taše. Tai ką, tiesiog paliksim čia ir pažiūrėsim, kai kitą kartą atvyksim, ar vis dar rasim tą tašę. Taip, ne mūsų tašė, mes ją radom, bet pravers kaip lipduko laikiklis. Gerai, viskas, aš jau atsisveikinu ir baigiu laidą. Susitiksim jau greitai kitose laidose. Iki.